Labą dieną, su jumis vėl aš, Gidūnė Lasmų maisto saugos katedros profesorė Dalia Sekmokienė. Kaip būti sveikam, kitas aspektas. Pažiūrėkite praeitą mano laidą, kurioje aš aptariu, kaip subalansuoti yin ir yang, ir yin ir yang balansas maiste padės jums nesirgti. Bet yin ir yang balansą reikia pasiekti ir gyvenime. Taigi va tas kitas aspektas ir kaip visada galia paslaptis. Ką daryti, kad gyvenime subalansuotumėm tą yin ir yang. Ne tik maiste, ne tik su būsena. Tai yra labai, labai daug įdomių dalykų. Ir aš norėjau pasakyti, kad yin yra miegas ir darbas, sėdimas darbas. Jau yang yra daugiau judesys, ypač kai dirbame su pasitenkinimu. Ir mūsų civilizacija padarė neigiamą dalyką, tai, kad įvedė labai daug profesorių, kur reikia ištisai sėdėti prie kompo ir kad ten 10 minučių pertrauką tipo tau padės. Tai ypač neigiamai veikia moterių sveikato, pasižiūrėkite, bankinėme sektoriu, kur reikia sudėdinę duomenis, kai reikia sėdėti prie telefonų, taip, o kur reikia judėti, judėti vyrai, nors jiems dar labiau reikia judėti, aš nesakau, bet už tai blogėjo moterų sveikata. Judesys, ypač judesys su pasitenkinimu, nu, tai tada galima kaip jį kompensuoti. Šoksim, kad ir pilvo šokį, paprastas šokį, arba darysim čigun judesių. Nereikia būtinai greitų ir energingų judesių, padėjau galima, bet kokius judesius mes įkvepiame ir iškvepiame. Tai aš netiksliai kartoju, jūs pasižiūrėkit čigun meistrus, kaip daryti tiksliai. Bet tai nepaprastai yra efektyvu, ypač tiem, kurie sėdite. Kad kalbam apie dienos režimą, irgi dažnai kalbam apie vakarų požiūrį. Įprasim tuo pačiu laiku keltis, darysim tą, na, valysim dantis ir mes būsime sveiki. Aš vėl iš rytų medicinos požiūrio, nes kitų aspektų. Pasakykit saulį ryte, netekėt arba tekėt ne tuo laiku, ne. O žmogus pagal kinų filosofija yra mikrovisata, bet tai jinai elgiasi kaip mikrovisata, ar jinai prisiderina prie gamtos bioritmų. Pulsas ir tas turi pasikeisti, kai aš matuoju pulsą, tai ir žinau, kad pasiteisina pilnai rytų medicinos koncepcija, kad vienoks pulsas žiemą, kitoks pulsas pavasarį, vasarą ir rudenį. Žiemą buvo nagilus, pavasarį, vasarį išeina paviršių, kartai žiemą nebūna gilus, dėl to. Dėl to, kad valgome ne kraštų būdingą maistą, jo turėtų būti 80% ir svarbiausia nebūnam lauke ir negaunam žemės magnetinio lauko. Žemės magnetinis laukas apatiniam ratui generuoja energijas ir tai yra įrodyta ir apie tai kalbėjo akademinis Jurgis Brėdikis savo mokslinėse knygose kitų žvilgsnių, kiek daug yra visokio energijų. Ir aš vis tiek dar noriu grįžti prie yin ir yang aspekto mūsų kasdieninėme gyvenime. Subalansuokim miegą, gulkimės saulei leidžiantis, kelkimės saulei tekant tiek, kiek yra įmanoma. Tai dabar gyvybingumo aktyvinimas, moderni vakarų koncepcija, teigia lygiai taip pat, kad tai labai suderins simpatinės ir parasimpatinės nervų sistemos veiklą ir jūs daug geriau jausitės, ypač tiem, kur užsiderinus parasimpatinę nervų sistemą ir negalėt užmigti. Tai buvo ir mano problema, dabar stengiuosi atsikratyti. Ir aišku, tam reikia masažuoti taškus daug kartų visiems primenantį tašką dalin, MC kanalas, nufiltruoja jausmus. O kam reikia nufiltruoti jausmus? Kinų medicina teigia, kad nebus jokių ligų, jeigu mūsų individuali visuma, kurie jie vadino šen ir kuri verčiama kartais kaip siela literatūroje ir lietuvių, ir rusų, ir anglų, tai ne jokia siela, tai individuali savybių visumo anima, yra ramybėje. Aišku, tik ramybėje yra tikra jan būsena, apie tai jau kalbėjau. Kaip ją pasiekti, tai jūs tiesiog su entuziazmu atsikelkite ir pagalvokite, kuo aš šiandien būsiu naudingas, kuo aš pradžiuginsiu. Negalvokite apie problemas, jos tada įsispręs savaime, kuo jūs būsit ramesnis. Jeigu nėra ramybės, pamedituokit. Einat, jeigu darbe, tai jūs jau einat į in būseną.
Bet irgi dar gilesnį būseną neįsit, jeigu pradėsit smerkti ir visą kitą. Jeigu matot kažką blogo, konstruktyviai siūlykit, kaip daryti geriau, tikrai daugumą atveju tai padeda. Tiek šeimoje, tiek kitur. Ir tas matymas, kaip geriau, kartais ir būna kiekvieno kitokio. Šiaip, jeigu priimsim pasaulį atvirą širdimi, jis toks ir bus. Aš noriu pasakyti, kad būtinai reikia jam būsenos. Kitu žvilgsniu pasižiūrėkime į save. Kas mes esame? Kas yra žmogus? Pagal rytų žmogus yra šviesos idėja. Ir jinai turi turėti kryptį ir savo kelią. Jinai nuleista, kad įgytų materialų kūną ir kaip mozaikoje akmenukas harmonizuotų tą mozaiką arba harmonizuotų šeimos, Lietuvos, visos žmonijos gyvenimą tiek veiksmais, tiek jausmais, tiek mintimis. Tam reikia didelės ramybės ir supratimo. Jeigu atsiranda vidinė ramybė, jinai atsiranda po meditacijos, arba šiaip labai išprūsusiam žmogui, tai aplinkui taip pat atsiranda ramybė. Ir tada net priešingų pažiūrų žmonės labiau vienas kitą įsiklauso į specialistų sprendimus. Ir taip žmonės atsikrato netgi blogų poelgių tiek kituose reikia kuo mažiau keisti savyje. Kiekvienais metais, aš minėjau, reikia susidaryti sąrašą savybių, ar tai aš nekantrus, ar tai mėgstantis kitus apkalbėti, ar tą, kurios reikia keisti. Kiekvienas gerinsim save, tai pagerinsim, reiškia, ir visuomenė. Yra dvasinė visuomenė sveikata, ir jeigu vienas kitas ir iškyla aukščiau, mes visi tarsi po tinklų paukščiai, ir vienas paukštis negali aukštyn išnešti visos tos visumos. Visi tik kartu galim pakelti tą tinklą. Visi kartu aukštyn pakildami. Ir norint tikrai sveikai gyventi, tikrai neužtenka vien materialių dalykų, vien gero maisto, judesio. Aišku, būtina visą higieną, aš apie tai dabar nekalbu, tai pilna knygų, kaip saugoti akis, kaip prižiūrėti dantis. Ir apie mitybą daug kalbu, šis tik visai kitas dalykas. Kadangi labai daug susidomėjimo sulaukė mano tą būseną, tai aš dar plačiau norėjau ją paaiškinti ir prieš tai buvusiam filme maiste irgi pasakiau, kad net mitybai labai svarbu būsena, nes jeigu neveiks plonojo žarnyno, storojo žarnyno kanalas ar kanalas, kuris skirsto energiją visam organizmui, skrandžio kanalas irgi yra jam, tai tada mes po truputį subirėsime. Ir jam būsenui pats pagrindinis dalykas, kaip aš sakiau, tai yra hierarchijos nebuvimas, neteisimas, nekritiškumas. Buvimas pasaulyje tokiame, koks jis yra. Galim ketinti, kad jis bus kitoks ir pagalvokime, kodėl aš turiu tokius ar anokius gabumus. Tai ir yra paslaptis. Kaip aš galiu prisidėti? Kaip aš galiu savo specialybėje būti geriausias? Kaip aš galiu patobulinti ir įdėti į savo darbą tą ramybę ir džiaugsmą ir nešti kitiem. Tai yra paslaptis, ta, kurią norėjau pasakyti. Jeigu mes į savo širdį įdėsime atsakingumą, kuri generuoja vandens stichiją, kūrybiškumą, kiekvieną minutę, nebūtinai būti skulptorium ar ką, kuri generuoja medžio stichiją, džiaugsmą, kuri generuoja ugnies stichija ir širdies kanalas kaip imperatorius. Tokį ramų gerą džiaugsmą, kad kažkam padariau gerą, pakeičiu vektorių, kad kitiem gerą, kad kitiem gerai. Visada naudosiuosi žemės stichijos savybę, mąstyti logiškai ir atsiminti antrą savybę, kam aš skirtas savo misiją. Ir jeigu man kartais bus sunku, metalo stichija liks prisiminti, kaip aš vaikystėje šokinėjau klases,
kaip aš lipau į kalnus, kaip aš sėdėjau ant upelio kranto, kaip aš lipau, galbūt užsiminėjau tuo kopimu, kuris angliškai hikingas vadina, arba šiltuose kraštuose, aišku, jan būsena nesuderinama su alkoholiu, tai yra in būsena labai stipri, MC kanalas, nusiraminimas po jo jan būsena. Ir kai mes taip gyvensime ir apmastysime ir stengsimės turėti vidinę ramybę, jinai leis iš galingo informacijos rauto atrinkti tai, kas yra tikrai teisinga. Tikras sprendimas priima tik ramybėje ir neteisiant kitų. Linkiu visiems suderinti tą kasdienį gyvenimą, tą in darbą ir tą pakilėtą būseną, kurie pirmiausia, artimiausiai visumai skirkite savo šeimai, savo tėveliams, savo broliukams, sesutėm, vaikams, bendradarbiams ir visai Lietuvai. Mažai kas tai Lietuvai spinduliuoja jam būseną. O tai mūsų pareiga. Būkite visi laimingi.